su Dominiku istorija žiauriai dramatiška, mes visai sakom, kad čia kaip Romeo ir Džiulieta, visi buvo prieš, mano tėvai irgi. Tada tu jauti, kad atsirado kažkokie jausmai ir tu galvoji, ar dabar verta susigadinti viską. Mes 2 mėnesius draugavom, kai mes nusprendėm, kad let's go. Dominikas paaukojo savo visą karjerą ir draugus, aš paaukojau savo reputaciją. Mums tai buvo žiauriai skaudu, nes tai kiek aš 100 žinučių gavau, kokia aš esu, kurva ir taip toliau. Aš rašiau Remi po to, kai mes išsiskyrėm, jis niekada mane atrašė, visai ką norėjau atsiprašyti, ten belenkas buvo. Realiai aš bijojau išeiti iš namų, man tėvai ten jau norėjo apsaugą samdyti, nes galvojo, kad mane ten sieros rūkštimą apipilti. Man labiau prasidėjo tėvystės baimė, kai gimė vaikas, kai aš jau turėjau jį ant rankų. Pirmas 5 paras, tai aš non-stop verkiau. Melsdavausi ir galvojau viešpatie, kad tik mergytė gerai matytų, kad tik būtų viskas gerai, kad sveika, kad girdėtų. Man ant tiek ten panikos priepuoliai būdavo, nes man atrodo, kad jinai uždus, kaldrytė ant jos užkris, kad jinai ten atpils, užsprings ir pastovi paramoj ir aš guliu ir žiūriu ir galvoju, o dieve, jinai tokia bejėgė ir aš dabar turiu išlaikyti ją gyvą kažkaip ir aš dar visą gyvenimą, iki kol numirsiu, aš turiu rūpintis ją. Aš žinau, kad aš esu Izabelijai geriausia mama, aš atiduosiu viską visada dėl jos gerovės. Kai tiek daug praeini, tada atrodo, nieks nebaisu. Aš jau tiek papasakau, kad aš niekur tiek nepapasakau. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Sushi Express – parankiausias sprendimas. Kai esi alkanas ir neturi laiko, kai neišsirenkate visiems tinkančio patiekalo, kai nori šviežio maisto, bet nenori išlaidauti, ir kai tiesiog nori atsipalaiduoti ir mėgautis malone valgymo patirtimi, kad ir kur bebūtum. Džiugu pranešti, kad kiekvienam mūsų svečiui, kiekvienos laidos metu nepatogus klausimai dovanoja ir pačius maloniausius ir patogiausius žaisliukus, kuriuos mums įsteigė fantazijos.lt parduotuvė. Ten galite rasti visko, ne tik tai, ko gauna mūsų svečiai dovanų. Nuo pačių paprasčiausių fantazijų iki pačių išskirtiniausių. Čia galite rasti ir įvairiausių paprastų žvakučių lašinti vienas ant kito, arba merginos gali tiesiog su savimi nešiotis mažą vibro lūpdažėlį. Tačiau rimtiem bičiam, tam, kad jūs galėtumėt padidinti savo apimtis, štai tokios yra pompytės, taip pat galite didinti savo ištvermę, Satisfieris, toks yra pavadinimas, kuris viską pasako pats. Taip pat, jeigu merginos mėgsta puoštis arba yra tokių žmonių, kurie negali be ypatingai gražių drabužėlių, visą laiką į visom progom yra. Jūs galite būti nereali seselė, labai gražiai seksuali, arba pasipuošti kažkais tamsiais drabužėliais, kurie įneš jūsų savaitgalį ypatingo skonio. Tai yra fantazijos.lt online parduotuvė. Užsukit, apsižiūrėkit ir išsirinkit. Niekada nenustokit žaisti. Futbolo fanai dažnai dainuoja šitą gabalą. Federico labai dažnai dainuoja Izabelį šitą dainą. Šitą gabalą, jis pasikūręs biržas visą laiką. Jis visą laiką, ta prasme, aš jau super visą gyvenimą mačius jį gal 3 kartus susiparinus. Susiparinusi, kaip vieną kartą pralaimėjo jo mylimą futbolo komandą. Kažkas panašaus, makaronai ten kažkas negerai. Kukulos pervėrė minutę, žinai. Labas, klausyk, noriu iš karto tave pagirti, žinai, čia nerašinėsi naktį žinučių, tipo, rašydamas, wow, Karolina, kaip tu gražiai dabar atrodo, nes galvosi, kad aš girtas esu, bet dabar esu blaivas prieš kameras, tai galiu pagirti, kad motinystė tau išėjo beprotiškai į naudą, dėl to, kad tu atrodai, ta prasme, nu, nesakiau, kad tu blogai atrodai prieš, bet tu kažkaip tai atrodo, kad atrodo milijoną kartų geriau dabar. Man labai keista, labai malonu tai girdėti. Dažnai susilaukiu tokių komentarų, bet sakau, man labai tas keista, nes aš vidum tai forever pavargus užsiknisus ir dabar esame pastovio įtampoje. Pavargus taip, turi minį nuo leliuko? Bet jūsų pripras. Faktas, kad tu kažkiek esi, aišku, bet... Tu niekada daugiau gyvenime neišsimegosi.
Aš tave iš karto spėju. Bet aš jau dabar išsimiegu. Tada, ne, ne taip, žinai, kas tu išvažiavai į Rygą ir palikai leliuką pas mamą, tada tu gali, ta, ne, taip, ne. Aš irgi išvažiuoju išsimiegu. Bet. Aš prisipratinau prie naujo gyvenimo ritmo, kad kai jinai miega, tai čia yra mano miego laikas, tai aš turiu susiskaičiuoti, kiek aš noriu praleisti kažkaip fun ir kiek noriu pamiegoti. Žinau, kad kelsios tikrai 8, max 9, bet jinai išmiega man visą naktį nuo 10 vakaro iki 9 ryto. Piu, ta prasme, ačiū viešpačiai, negaliu patikėti vis dar. Aš dėl to bijau antrą vaiką susilaukti, nes galvoju, nu, tikrai negali paeiti, kad du iš eilės ant tiek. Jo. Bet motinystė tau tinka. Žinai, kažkaip tu man tada tokia laimingesnė atrodai. Ir, tu, ir svoris tavo, klausyk, tu dabar sveri dar mažiau negu sveriai prieš šitą. Žinai, čia my issue, aš taip noriu visą laiką mažiau svert. Kaip man, tėvystė man nepadėjo. Aš kaip vyrams, bet moterims, tai aš esu girdėjusi ne kartą ir mama yra sakiusi ir kavaliau skaitė man visai kaldavo. Gal pamatysi, susilauksi vaiko, būsi dar gražesnė, nei prieš tai aš galvoju, nu, kaip taip manoma ten. Bet... Visos mano draugės nutukusios, žinai. Ne, visai būna. Aš nežinau, nuo ko čia priklauso, bet šešiais manau, gal kilogramais mažiau dabar. Nervinis, pavyzdžiui, būna, žinai, tas stresinis nereikalingas Ai, valgymas. Man didžiausia buvo toks, mama man sakydavo, sūnau, sako, Jeva, maitins vaiką ir maitins tyreliam ir košeliam. Niekada tu tyrelių nevalgyk, sakė. Jos išnišė tave iš šonus, nes yra labai maistingos ir kaloringos. Tokį man nurodymą davė. Aš visą laiką pabaiginėjau. Aš tai iš vis viską, tas ir keista. Aš realiai mūsų vakarienę su Dominiku yra tada, kai užmiega Izabelė. Tai 10, 11, prasideda mūsų gyvenimas ir mes tik vakarieniam naktį. Tavo kūno ritmas, matai, tas yra pietietiškas, tau matyt, taip ir lemta. Mano meniu yra miltiniai, ta prasme, bandelės, picos, makronai, man net keista, kai salotos pasiekė mano skrandį. Už to pavydžiu. Bet čia grinai tikriausiai tiesiog stresas, visą laiką kažkoks reikimas, kažko veikimas ir tu išsidegini. Aš neįsivaizduoju, kaip tai veikia. Paskutinį kartą prieš 2 metus tu buvai čia, ne, ir dabar tie laikas pakeisti. Tavo gyvenime įvyko belinkiek pokyčių. Tu tapai dabar tokio milžiniško, sakykime, brendo savininkė, ne, kur tavo prekės keliavo, kaip spenu, ne tik Lietuvą, į Lietuvą, bet ir užsienį visą šalis. Tavo gyvenimo meilė yra visai kita. Tavo gyvenime yra vaikas, žinai, kas čia jau apverčia 108, žinai, realiai kur... niekas nėra taip, kaip tada buvo prieš 2 metus. Aš įsijungau pirmom 5 minutėm pasižiūrėti tą video, man buvo per daug cringe, man nejauku visą laiką žiūrėti savo senus interviu, bet aš žiūrėdama, nežinau, norėjosi man savi net apkabinti, aš tokia mažytė tenais jaučiuosi ir tikrai viskas yra kitaip tiesiog šiuo metu, niekas nebėra taip pat. Mane privedė tai, kur aš dabar esu, tik tai drąsa, tik tai kažkoks rizikavimas gyvenime ir sakymas labiau taip negu ne į duodamus pasiūlymus. Tai manau, čia galbūt pagrindinis dalykas, nes iš to labai daug durų atsidaro ir mano viskas realiai, aš visko bijojau į ką vėliausi gyvenime, bet mane viskas privedė iki čia. Tu buvai tenai tokia pašėlus pana, kuri, partija, forever. Bet ir dabar pas mus nėra taip, kad aš ten pens life gyvenu. Bet jo, tiesiog pasikeitė daug. Bet mane tas palaiko gyvo. Pas mane visą laiką daug keičiasi dalykų gyvenime ir mes pokyčiai visą laiką būna. Aš dabar astrologijom pradėjau čia daugiau domėtis, taip toliau menulio ženklai, nu, žodžiu, ir supratau. Kad, yra tiesos ten. Jo, kad iš tikrųjų mane palaiko labiausiai laiminga, kai aš keičiu dalykus, kai aš domiuosi, kai aš kuriu kuo daugiau. Tai va, tik kuo daugiau pokyčių, to daugiau laimės. Vasaros čia pradžioje tu parduotuvę atidarei savo, ne? Ten buvo su ledais, su lemputėm. Prieš metus, kažkiek, ja. Ne, kaip ten viskas atsidarė. Ir dabar jau kiek čia, virš metų yra? Jo, šiek tiek virš metų. Kaip tau einasi, kaip sekasi? Ar tu nenuleidi rankų, negalvoji, blė? Nu, matai, aš pradėjau, kai aš laukiausi. Taip. Užėjo man visas įkvėpimas, tai aš tada turėjau visą savo gyvenimo laiką. Aš realiai sėdėdavau pati ten tam sendelį visą parą, ten nebuvo jokių darbo valandų. Ir dabar, kai yra vaikas ir dar daug kitų visokių reikalų ir ten fotosesijos filmavimai, aišku, pagrindė viskas yra dėl brendo, bet tikrai daug mažiau laiko lieka kūrybai ir ta kūryba būna tokia dažnai priverstinė, nes reikia, nes ateina naujas sezonas, reikia naujų prekių, reikia kažką mąstyti ir nebėra taip, kad aš atinu ir visą dieną praleidžiu ofise, mes jau tariamės su kolegiam, kiek laiko praleisim, ties kokiais dalykais kalbėsim.
Ir man tas visas planavimas apskritai, kai aš nesu planuojantis gyvenimo žmogus, tai man labai yra sudėtinga. Bet jo, brandas tai išsivystė nerealiai. Mes kaip pagalvojom per metus, kiek mes padarėm ir kiek kolekcijų išleidom ir viską. Palauk, čia buvo dabar, pavyzdžiui, maudimukų, tarkim, buvo antra kolekcija, ne? Nes tai tokia pastabiausia man yra kažkodėl tai, nes aš vasarą, tipo, čilinį nieko nedarai ir tu pysi, matai. Net nešiau tau maudimkės, aš planavau tau plavkės. Nes vyriškų plavkių mes dabar turimgi. Taip, tai aš gistonkui. Stonku tai jau parūpinai? Taip, o tau ne. Bet jo, nu tai tiesiog maudimkė buvo praeitais metais 250. Parduota? Soldauti, nu, o per šiais? Dvi dienas. Per dvi dienas? Per nepilnas, jo, per parą. Kiek šiemet gaminai? 1250 pasigaminai? 1500. Pasigaminai? Jo. Ir per kiek, per dvi dienas irgi išėjo? Ne, ne, dabar liko dar kažkiek likučių, yra populiariausi modeliai, kurie išparduoti yra, bet mes pildomės dar prus visą laiką, tai aš jau pamečiau skaičius, čia reikti jau kolegų klausti kaip kas. Bet maudimkės tikrai yra variklis. Dabar kas yra faina, kad mes pradėjom dar vežtis drabužius iš Italijos. Tai yra bučkis linija, kur yra pigesnė, jau pagamintų drabužių ir tada yra baikarlio miskino, kur mes viską Lietuvoje gaminam. Siūnot nuo nulio? Visiškai nuo nulio, viską, kas yra maks sudėtinga ir pas mus nei viena mergina, kai mes pradėjom, mes dviese pradėjom su Kriste, tada prisijungė Indrė, dabar aš turiu penkias merginas, kurios man pilno atatų dirba ir dar dvi samdamas. Čia toks rimtas biznesas pas tavęs sukūrė. Taip, vaikai. Taip, palauk, mes matėm, kad žiūrėk, ten Lipnė, Revenue, pusantro lemo, Siegel, Revenue, pusantro lemo. Kiek bus Karolina, revenue, kaip tu galvoji? Nežinau, koks revenue, bet jos perpardavinėjo. Jos perpardavinėjo. Mes patys gaminamės ir mes nei vieno nieko nežinojom apie drabužių gamybą, tai mums reikėjo belinkiek step supaėti. Tai tu gali sakyti, kad tavo įmonė jau per metus apyvartą virš milijono daro? Blemba. Ne, gal dar. Dar ne? Ne. Bet eina link to, aš čia pirmi metai, žinai, taip, taip. Mes belinkiek prisimokėm daug dalykų ir savikaina Lietuvoje, kad pasigamin drabužį, yra belinkiek didžiulė. Ir realiai, kad man užsidirbti, man reiktų maržą užsidėti kart 3. Bet apsimokai iš vis tada kažką tai daryti? Nu, man čia labiau yra savirealizacija, faktas, bet aš einu link to, kad net nulio varyt, o užsidirbinėti. Ir kol kas nu, man sekasi, tai tikiuosi, kad kuo toliau to bus geriau. Aišku, kad bus geriau. O tai kur pinigus dėsi? Jau su esi sugalvojęs, taip. Norėčiau ten namo, ten salos, vestuvių, ten, aš nežinau, kažko. Kur tu pažiūrėjau? Faktas, kad yra biški tokie planiukai pusę metų į priekį. Bet kol kas tai man pinigai skaičiuojasi tik tai, kad sumokėtų atlyginimus visiems. Kad paskolą išsimokėt, kad ten, nu, ta prasme, tikrai pas mane dabar nėra taip, kad aš gausiu pinigais ir vestuvės. Tai grinai priklausys nuo to, kad kada mes turėsim pakankamai pinigų, kad pasidaryt tokias vestuvės, kokių norime. Tada kas yra mes pakankamai? Tai aš, manau, esi suskaičiavęs biudžetą. Ne, biudžetą nesuskaičiavęs. 3 milijonai. Čia labai, žinai, priklauso irgi. Draugai, čia ar ves vestuvės, ar ne. Žinokit, taip aš pasakysiu. Atlikėjai, aš esu vestuvėse daug geresnis svečias negu vedėjas. Tai ne, pirma aš įsivaizduoju, kad užknisa pas draugus vedėjo. Bet žinokit, aš vedėjas būnu toks, pakalbu išeinu, o per svečias visą laiką būnu. Ir aš voką atnešu mažiausiai. Vis laiką 500 eurų. Wow. Tai tu ką? Gerai, aš turėsiu minį. Bet faktas, kad faina, kad mūsų. Aš tikiuosi, būsiu dar gyvas, kaip žiūrėtis. Nu, tai aš irgi tikiuosi, dėkui. Tauta paimama 25. Dominikui buvo tik 23, man atrodo, ar ne? Jo. Ar nebuvo baisu, kad tokie jauni susilaugėte leliuko ir prasideda jūsų tėvystė? Tai teoriškai tai yra toks jau suaugusio, žmogaus, subrendusio, kuris atsakingas yra ne tik už save, bet ir dar vieną jauną pilietį. Toks metas, žinai, kaip tu jauteisi tada, ar tu atsimeni? Aišku, atsimenu, man labiau prasidėjo tėvystės baimė, kai gimė vaikas, kai aš jau turėjau jį ant rankų. Prieš tai, kol buvo tik kalbos ir bandymai susilaukti vaiko, tai mums atrodė rainbows ir butterflies ir tipo, taigi mes tiesiog trysia būsim, mes padalinsim savo meilę ir dabar atsiras mažas žmogeliukas. Mes buvom labai įsimylėję, mes iš tikrųjų bandėm, kiek, mes 2 mėnesius draugavom, kai mes nusprendėm, kad let's go, tipo, mūsų realiai nieks nepalaiko, bet mes žiauriai mylim vienas kitą. Sveiki, aš norėčiau all in. Visiškai. All bet in. Taip ir buvo. Mes, nu, realiai, Dominikas paukojo savo visą karjerą ir draugus, aš paukojau savo reputaciją. Tipo, jeigu jau būnam, tai būnam ilgam. Tai buvom Barbados saloj ir pradėjom galvoti random vaikų vardus. Ir pirmas vardas, kur abiem vienintelis patiko moteriškas vardas, buvo Izabelė, jeigu berniukas kėdė. O kada jūs sužinojo, ai, jūs nežinojo dar, ne? Tu žinojo tik tai, kad ar tiesiog tai mes svarstėt vardus? Mes net neplanavom, mes prikolinom su vardais, Izabelė arba Kevinas, tipo, bet tai kaip faina būtų, jo, aš visą laiką norėjau būti jaunas tėtis, aš tai visi žino, kad noriu ten 5 vaikų. Dabar aš atsiemu savo žodžius, bet jo, tai tipo, let's go. Noriu 6, žinai. Ir ne.
dviejų, po keturių testų. Du yra padėtų. Du vaikai yra idealu. Tai jo, tęsint istoriją, po keturių testų kažkur. Ketvirtą kartą buvo jau pozitiv, tai šventė, jėga. Koks jis melis buvo? O tu pranešiai kažkaip stebuklingai, tarsi, žinai, kaip būna... Nu, ne, ten graudu buvo, ten visa pranešimo istorija, kur visą gyvenimą svajoji, kai bus, kad ten tiečiui, sulauksi tiečio gimtadienio, kad padaryt tortą, sveikinimai senelį, tipo. Bet ne, aš tiesiog per WhatsApp'ą nusinčiau, nes tu neštumo testą mamai apsižliumbus, nes kai tu jau suvoki, kad, taip. O dieve, tavyje, tipo, yra gyvybė. Pupelė. Visiškai aš taip išsigandau, nu, tipo, tu išsigasi, nu, tu nežinai, kaip reaguoti tai, kad ir kaip tu laukiai, norėjai, tu visą gyvenimą, man šeima yra numeris vienas vertybė, man tiesiog prateis gimnę turėti vaikų, didelę šeimą itališką, čia buvo siekiamybė ir tada, kai tu sužinai, tai tiesiog, nu, baisu, aš ten tą dramatišką slydimą palei sieną padariau, apsiverkiau, atėjau pas Dominiką visą drebėnumais, nesuprato, kas yra, mes abudu tokie širdininkai, dažnai panikos prie palygūną, jis galvoja, kad man šiandien gerai. Visą laiką rankų nenešiuosi. Ne, ant tiek tai žiauriai ne, bet jisai man vandens davė, sako, išger, kvepuok, ten paguldė, ir aš pasakiau, aš laukios, ir tada jis žveng pradėjo, sako, tai ko, tu čia fainas, mažytė, ten kas? Ne, nu, tai viskas fainai, bet aišku, po to gimus vaikui, tai milijardas baimių. Ne, tai jo laukimas. Tu, žinai, moteriai vienaip yra, aš to pasakysiu iš vyriškos pusės. Kol tu nematai ir nežinai, tu tai jauti, ar ne? O vyras tai nieko nejaučia tai iš tikrųjų. Va, ir mane jam... taip nervuodavo, nes atrodo jis pamiršta, kad jo. Aš laukiu. Ne, tikrai ne. Bet žinai, kad psichologiškai aš tokių dalykų prisigalvodavau, visokių galvojau, o jeigu va taip, o jeigu tas, sužiaisi, o jeigu tas. Žinai, nu tipo. Nu, žinai, kai ten, nu, ten gydytojai visako visokių dalykų. Tuoj pažiūrėsime, ar virkštelį neapsistukus aplinką kliuką. Pas Izabelę du kartus. Galvoju, dabar tai buvo, tikrai bus, mano galvoju, karma, tikrai bus. Ar penki pirščiukai pasižiūrėsim, paskaičiuojam vienas, du. Taip, tai tu įsivaizduokai man pasakė ten gal septintam mėnesį, kad, ne septintam, vėliau, kad du kartus virkštelio apsiviniojus aplinkaklą, kur aš ir taip tipo ten bijau atsitrenkti kokį durų kampą ten kažkatais ir aš nusivokiu, kad aš ten prismaugti galiu tą vaiką su savo kažkokiu judesiu netokiu. Ir dar plus neapsivertus buvo. Sėdėjo užpakalį žemyn. Sėdėjo, ne? Tai. Jau buvo hibridė, žinai, kur taip buvo. Čia mano mam, krulina yra, vaikai, žinai, tarp pilvų. Tai man sakė daktarė, kad Izabelė gimė su karoliais. O, geras, kaip gražiai skamba. Princesė. Fainim. Klausyk, aš buvau vienas iš tų, man tada, kaip čia, gali bus sakyti, kad aš atspėjau tavo lytio leliuko pirmas, kaip čia. Nes tu buvai pas šitą katlerį į katlerį į laidą. Ir tu sakei, tai buvo ten atskleisi lytį, žinai, ir aš parašiau 100% mergaitį. Aš vis dar negaliu patikėti, kad aš pasirašiau tokiu būdu atskleisi lytį. Tipo... Bet geras revylas. Dabar reiliesi dėl to? Nesigaliu, bet... Ne, nu, aišku, tipo, man zin visuomenį atskleis. Mes labai faina pasidarėm mūsų gender reveal party su šeima sodyboj, kur niekada nepaviešinau video, bet ten irgi balionus spragdinom ir buvo labai mėlau. Daug dalykų tokių darai kažkaip čia tradiciškų, kas priklauso ten, pavyzdžiui, gender reveal, paskui ten baby shower, ten dar kažkokius tai tarptautinius. Tai būtų gal ir darius, bet kadangi pas mus COVID-as pasaulinė pandemija ištiko, tai nei ten su žadotuviu vakarėlio, nei baby shower'o, nieko kaip ir nebuvo, tai mes dabar pasidarėm balių ir supažindinom Izabelę su dievu, tai padarėm krikštynas labai fainas. Kas irgi juokiamės, kad buvo kaip repeticija vestuvių, nes tikėjomės, kad bus, nu, tai jauku šia pasisėdėjimo su draugais, bet buvo mes vakarėlis su bendu ir visi labai smagiai leidom laiką ir ten, žinai, kai išeini per vestuvės, kiek aš esu mačius vienose vestuvėse su šibus, kai išeini iš bažnyčios ir laukia svečiai išsirikiavę tenais visi palyšonus, tai mes irgi ten su suknelėm, su Izabelė. Fainai labai buvo. Tai va, tai tiek, tipo, sukišom viską į vieną vakarėlį, nes tiesiog per COVID-ą nepavyko. Kiek kainavo? Žinok, labai mes pigiai prasisukom šiaip palyginus, kai esi influencerė ir ten yra visokie. Ne, bet šiaip mes darėm spritzę Margardeną pas save? Jo, pas tėvus. Tai jau pusė sumos, kaip sako. Liko tik drabužėlį. Aišku, už alkoholį daugiausiai reikėjo sumokėti, kad čia už tų dalykų. Ir klasikų. Viktorija klausė, jaunoji mamytė tikriausiai. Atrodo, kad auginė Izabelė, tau nėra jokių sunkumų. Ar tai tiesa? Ar tiesiog vargais nesidalini savo Instagrame? Gerai, tai visų pirma, tai faktas, kad gražiais ir linksmais dalykais ir smagiom akimirkom yra daug lengviau dalintis Instagrame, negu kai ten, kai verkia vaikas ar kažkas yra, tai tu jau nefilmuoji tuo momentu, tu darai kažką, kad jisai neverktų.
Bet faktas, kad, aš manau, esu nekartą minėjusi, kad motinystė tikrai man nėra lengviausias dalykas, kad ir kaip man, sakau, jau pasisekė su, kad mano vaikas ramus, bet emociškai, fiziškai, tai tikrai nėra lengva, man tai čia yra antie kratinys. Bet to buvo depresija, čia žiūrėk, yra toks dalykas, tai buvo, jo, aš suprantu, kaip tu auginimo, žinai, ten baimių, ten maudai ne per karštas vanduo, ten paimti vieną ir kitaip. Kiekvienam žingsnį visą jo, parą, tu visą laiką parinės. Bet žinai, kaip moteris išgyvena tam tikrus, yra toksai posakis po gimdyvinė depresija, kai moteris būna iššoka vos ne pro langą nuo vaiko verkimo, arba ten nebesusivaldo su savo emocijom, nesusitvarko, žinai, daug įvairiausių niansų nutinka. Ar tu pajutai, žinai, kad tavo gyvenime kažkas pasikeitė tokio, kad tu truputėlį nekontroliuoji savo emocijų? Ar to viskas buvo taip smooth, žinai, kad... Man žiauriai blogai buvo, man realiai pirmas 5 paras, tai aš non-stop verkiau. Čia buvo, bet kokios, tipo, teigiamos ašaros ne, ar neigiamos? Ne, tau formuojasi priešpenis, tau skauda, tau kraujuoja krūtinė. Aš iš viso, kadangi man Cezaris privalomas buvo, tai suzduok, man vien prieš savo vyrą, aš gulėjau su kateteriu, su šlapimu prijungta, su pampersu, kraujo baloj. O tai jį leidžia vyrą? Ne, ta prasme, čia jau po operacijos, okay. Aš gulėjau 3 dienas palatoj, negalėdama atsikelti, Dominikas turėjo išmokti keist pampersą, plauti už pakaliuką, ta prasme, jisai viską darė ir po to mane išmokino visą šitą. Žinai, tai perdavė, kaip jauna mama, jisai perdavė taip. Tau visą patirtį. Pas mūsų abu vaikai su Cezariu, žiniok, yra. Tai aš manau, kad netgi aš šituo atveju pasakysiu, esu laimingas ir aš manau, jisai taip pat jaučiasi. Taip. Nes žinai, kaip vienas dalykas toksai, kur tipo, stovio, žinai, jo, santariškas, stovio, žliumbiau, nes girdžiu, kad jau verkė. Stovio, žinai, Meilės tėvelį, prašome, užėkite. Ir tu ateini, ir tu, nes mama tai dar ne... Tai tu pirmą kartą pamatai. Jinai nematė, net aš jau matau, iškart pirmą fotosesiją. Iškart ragelį pasiemi? Tai aišku, iškart, žinai, tas, nu, kol nai dar guli tam inkubatoriui, tipo tam teoriškai. Ir manau, kad tiečių yra tai stebuklingas jausmas. Ne, jisai tau pasako, kaip jisai vat jautėsi, pavyzdžiui, sakė, nu, tipo, perdavė kažkas emocijas. Buvo, jisai, aš mačiau, kaip jisai jautėsi, bet jisai, kai pasakojo, tai jis draugam pasako, ir aš sėdėjau ir, tipo, tipo, kad ten atrodo, kai aš ją paėmiau rankas, kad ten trenkia žaibas, ten, kad tu supranti, kad čia yra tavo ir panašiai. Nu, man tai iš tos akimirkos visiškai stebuklingos, bet man, sakau, pirmos paros man buvo ant tiek šikna, aš visą laiką verkiau ir iš skausmo, man jau neša jisai vaiką ir aš jau žinau, kad man reiks vėl maitinti, kad pramušti ten tą pieną ir man jau viskas, jau savęs gailės įsijungia, tas, kad tu nemiegi, kol nei ten kas kažkiek valandų ten pamiegi, tu tada turi laiko pamiegot, bet man ant tiek ten panikos priepoliai būdo, nes man atrodo, kad nei uždus, kaldrytę ant jos užkris, kad nei ten atpils, užsprings ir pastovi paranoja ir aš guliu ir žiūriu ir galvoju, dievini, tokia bejėgė ir aš dabar turiu išlaikyti ją gyvą kažkaip. Ir aš dar visą gyvenimą, iki kol numirsiu, aš turiu rūpintis ją ir aš ten, o dieve, jinai turi vis tiek užaugti, savim pasitikinti, kažkoks doras žmogus, kuris gerbtų kitus žmonės. O tu nevertai pagal ten... save, kad tu 16 jau buvai ten, žinai, tai jau savim pasitikintis vaikas, kuris visur... Ne, tai čia yra kiti jau, čia jau gal trečios savaitės etapas. O tu jį leisi taip, klausyk? Tai kaip pati sėdėdavau per kelių, rūkydavau, gerdavau ir sakydavau, ačiū manęs, mama nesupranta kažką. Taip, tėvai. Tai sakydavau, aš tai būsiu visai kitokia mama, o dabar tik, o ne, duok, tu man dieve, tu prasme, TikTokus žiūriu, dabar šiandien irgi Dominikui siunčiu TikToko linkas, sakau, tu pasižiūrėk viešpatę Kristų, 15 metų mergina ten. Ką daro, ne? Ten, jeigu sudraugausi su manim, tai žinok, faktai. Aš esu labai pošla, ten, aš labai kandžiu lūpas, ten, ir va tokie yra žiūrgonų, kad tik, va, ką reikia daryti, kad mano dukra nebūtų tokia, aš save atsimenu paauglystį. Svarbiausia žinot, kaip nenori, kad būtų, o save paauglystį? Ne, iš karto, žinai, atsirado didžiulė pagarba mano mamai, tevams, šiaip abiem, kiek jie ištvėrė, ir ta prasme, aš visą laiką atsiprašinėjau, tiesiog, nu, tada, kai gima, man dukra, kad ką... Kaip, nu, tipo, kiek kantrybės reikėjo turėti ir kaip yra... Už ką atsiprašinėjai, atsimeni? Nu, tai aš Mama, atsimeni, tas suradai tos cigaretės, aš atsiprašau. Mama, atsimeni, kai aš tau privėmėjau rankinuką, aš atsiprašau. Nu, žinok, pan, ne taip žiauriai gal, bet panašaus lygio būdavo bairių, tai... Tiesiog už tam tikrus emocinius, ne, niuansus, ten, tarkim, kad negrįždavo ir ten jaudindavosi. Aš tiesiog esu labai dėkinga savo tėvams ir aš apskritai jaučiu didžiulę pagarbą visiems, kas dabar yra tėvai.
Ir žinai, kaip būdavo, aš ten net žiūrėjau merginų podcastą ir buvo toks net neginčas. Nu, ten kažką aš nekėjo Aistė su Jėva ir maždaug Jėva iš tėviškos pusės kalbėjo, o Aistė iš kitos pusės. Aš nesimenu, kas ten konkrečiai buvo, bet maždaug, kad nu, ten, kai turėsi vaikų, tai suprasi tiesiog, tipo, kad man dabar pasižiūrėjus, kad ir kaip nepagarbiai tai skamba, visi, kas neturi vaikų, man atrodo, tipo, Taip. Nieko nežinai. Sorry, bet žiūrėkit, čia aš irgi kaip tėvas galiu pasakyti, jeigu kažkas skundžiasi, aš esu nekartą tai sakęs, jeigu kažkas skundžiasi, kad jis yra pavargęs, ar turi problemų, ar neišsimiega. Tu tiesiog neturi problemų. Ir neturi vaikų, jo, tu chill, tu chill, sani. Ir tada tie žmonės įsižia, bet tu nežinai, čia kiekvieno gyvenimas yra skirtingas, no. ir čia vaikai tata. Ir aš visai buvau toj barikados pusėj, o dabar, kai gimė vaikas, net, nu, tipo, ir draugų ratas, ir viskas keičiasi, nes, nu, ir bendros kalbos netiek randi ir, sakau, visai kitokios problemos atsirado. Joana klausė tavęs, kodėl išrinkote būtent tokį vardą? Tai aš jau minėjau, kad čia buvo tiesiog spontaniškai vienintelis vardas moteriškas, nes vyriškų buvo tikrai daugiau variantų, bet moteriškas vardas, kuris abiem patiko. Šiaip turėjom dar du variantus. Mergaitiškus? Jo, tai buvo Kiara su K. Ir buvo tartutinis Dominikui patiko, palauk, man patiko Melisa, Dominikui žiauriai nepatiko. Amelija patiko Dominikui. Iš Monmarto. Bet man Amelija, kadangi yra žodis lyja, man iš karto tokia melancholija, kažkoks liudesys. Nu, žodžiu, Izabelė, tai man tokia iš karto ketekė, žinai. Klausyk, kokie dabar jai laiko yra? 8 mėnesiai. 8 mėnesiai, tai jaunai turėtų charakterį kažkokį turėti, kaip tu galvoji. Labai. Gali papasakot, koks charakteris? Man kiekvieną dieną mes atsikeliam ir mes kaip iš pradėjau. Jo, tai šiandien ryte buvo faina, kad išeidinėjom ir sakau, pasakyk Izabeliuk tėčiui, čiau, žinai. Suranka. Taip pat dar story padariau, kad jinai kartojo, tai turi 3 dantis. Valka patinė, ne, ir čia ir vienas. Ir vienas moka pati jau atsistoti, eiti šonu. Laikus už visur, ne? Palei viską, jo, bet nu, jinai... O charakteriukas, tiesiog... žinai, kaip buvo, pavyzdžiui, aš atsimenu, tokį, kad motiejui, pavyzdžiui, aš duodu viską ir jis viską valgo. Tipo, chill, jam tipo nėra parkės, žinai. Meilė, visai kitaip, duodi kažką, pargavo... Išstumė, žinai, tipo, nope, šitas neįs. Ten, žinai, bulvytė, morkytė, nu, kur ten nevedinėjai, aš atsimu. Ai, su maistu tai? Jo, kur ten tu, jau turėjai tu prie jos pratintis, kaip jinai valgys, žinai, kaip va, ta, yra kažkokių tokių neapsikurtų. Pradžioj buvo labai sunku mūsų su maistu, jinai viską paragauja, bet po to jinai ten užsižaidžia ar kažką pas mūsų sveika, cirkiai, servetėlės ant galvos, ten 5 žmonės jai dainuoja, kad tik pamaitint, bet dabar paskutinės 2 savaitės jinai pradėjo viską valgyt, ką tu jį duodi, jinai sėdi, citriną valgo, nesirauko nieko, atėmė, klykė, kad tu iš jos tą citriną atėmė. Ne, bet šiaip tai jisai viską kiša į burną, faktas, viską ragauja, taip, viską taip smalsu. Taip, pasipažįsta su pasauliu, man to dažnai ir sako. Ir žiauriai aktyvus vaikas viską atrodo girdi, iš tiesio klauso paveldėjo kiekvieną detalę, viskas įdomu, žmonių nebijo kažkaip visą laiką su visais tokie komunikabili. Bet čia matyt tas, kad aš jie pastovi į ofisą tampausi, aš, nu, nemėgstu sėdėti namie su vaiku, tai aš visą laiką, kur einu, ją kartu vežiojos. Tai man kažkaip atrodo faina, kad turėtų aukti toksai social vaikas, bendraujantis, nebijantis žmogus. Nes aš tai buvau tragedija, man mama sakydavo, kad jeigu kažkas pažiūri į akis, tai taip paprašau tik jokių kontaktų su vaiku, nes iš karto klykį labai nemėgdavau žmonių. Kad žiūrėtų tave, jo, ne? Apskritai, tipo, kad kalbintų, bendrautų, liestų, o Izabelė atrodo kol kas visai kitokia. Nes visą laiką tarp žmonių auga ir tarp suaugusių, tai labai faina. Ai, reguliuos visiems, aš manau. Reguliuoti atimaksim. Klausyk, klausia tavęs, Jolanta, ar auginant dukrą daug tenka sulaukti kritikos iš supermamyčių kabutėse? Jeigu taip, tai į ką tu reaguoji ir kokia būna kritika? Aš net atsimenu tos storius, kur sako, tu dar rašiai, būkit geri, nustokit man patarinėti, aš tikrai taip. Žinau, kaip reikia auginti vaiką. Aš žinau, kad aš esu gera mama, jo. Aš žinau, kad aš esu Izabelė geriausia mama, aš atiduosiu viską visada dėl jos gerovės ir ta prasme, mano kiekvienas žingsnis yra apsitartas su mama, su kineziterapeute, su šeimos gydytoja. Nu, ta prasme, aš vis, mano su šeimos psichologu, žinai, su šeimos teisininku, su jos dailės mokytoja, su jos ne, bet iš tikrųjų, vienintelis dalykas mano gyvenime, nu, vat, kuriuo aš esu apsiesta, nu, čia yra normalu, 8 mėnesiai, man Izabelė yra visas pasaulis. Pagrindinis projektas. Tai aš viską darau, kad, nu, I'm doing my best, kad užauginti gerą žmogų. Tai kai man kažkas kažką pasako, iš pradžių mane nervuodavo,
tada aš labai daug stadijų perėjau. Tada man prasidėjo gailestis jai, nes aš galvojau, viešpatė, tai tu turi savo vaiką, tai gal tu savo vaikų rūpinkis. Aš neturėčiau laiko atsisėsti, žiūrėti kitų mamų story ir komentuoti joms, kaip auginti jų vaiką ir taip toliau. Aš nežinau, man ir jos tada neišauklėtas atrodo, kad jų mamų mamos, mamos turėjo kažkokių auklėjimo spragų su jomis, kad jos yra tiek naglos be manierų, kad rašytų ir man knistų protą. O arba atvirkščiai, žinai, aš taip pasakysiu, o gal jom nieks, nieks nepatarė, žinai, ir jos galvoja, jos praėjo. Bet jos piktybiškai, tai tu gali man gražiai parašyt, patart, va žiūrėk, čia aš ten išbandžiau pati savo kailių, taip. Ten tas anas, bet jos man... Kaip tu čia galėjai, ten ta. Ne, nu tai aš sakau, tu pats matai, aš esu gal 5 kartus aiškiai pasakus savo poziciją, kad man nereikia patarimų, man jeigu jų reiktų ir tai būna ir aš paklausiu viešai, gaunu daug atsakymų, ten irgi apsitariu po to su visais, bet aš tiek esu žmonių užblokavusi tokiu būdu, aš tiesiog nedaskaitau žinutės, aš užblokuoju, man nereikia tokių žmonių savo socialiniai. Aš manau, tu, Karolina, blok. Tai man atrodo, kad žmonės tiesiog pavargo man kažką reguliuoti ir nenori aukoti savo e-mailo, kad nereiktų kito kurtis, kad po to man sukurt naują anketą Instagram ir parašyti. Tai dabar žiauriai yra apmažėję. Apskritai, aš savo anketai labai mažai, ačiū Dievui, sulaukiu kažkokių tai blogų replikų, nebent išeinu iš savo Instagramo, nu va, pavyzdžiui, čia dabar esu. Tai faktas, kad tie, kas nori kažką pasisakyti, jau čia komentaruose pasisakyti. Fausta klausia tavęs, ar būna dienų, kai pavargstim, kai susierzina ir suerzina vaikas, vyras, moteriškos emocijos ima viršų? Tai kasdien. O kaip būna taip, Dominikai, tu nieko nedarai. Aš čia viską vieną darau. Nes čia turi būti tas etapas. Pas mūsų Jėva buvo. Buvo toks etapas, kai man atrodė, kad aš viską darau, kad, žinai, ir leliukas, ir Jėva būtų laimingi, patenkinti, kad tik tai nieko netrūktų, bet jinai tada visą laiką būna su leliuku, žinai, ir nors ir komfortai, jai norisi nuo to truputį pabėgti. Matai, kas yra, jisai daro dalykus, bet aš per daug reguliuoju, kad jis blogai jos daro. Gal tas, apskritai, mūsų santykiuose... Blemočki, nu taip yra, kad kai gimė vaikas, mes tikrai daug daugiau pradėjom pyktis. Nu čia negali slėpti, čia tiesiog taip yra. Mes tikrai... Pirmi 10 metų, žinok, tai bus, paskui bus gerai. Mes, nu, nesakyk taip, nes man tada tiesiog... Aš tau atvirai sakau, su visa meilė ir pagarba ir nuo širdžiai. Pirmi 10 metų bus tik blogiau, aha. O paskui bus bam ir... Nu, dabar tai atrodo, kad pas jūs aukso amžius. Taip, renesansas. Reniseksas. Reniseksas. Veikinimai. Pirmą kartą pasimylėjom, liam, geras jausmas, žinai. Jo, toks keista. Cute. Jo. Ne, jo, sako, nu mano tėvai. Valandai, čia dėl to, kad tu blaivas. Atvirumo, akimirkos, Rolando. Ištrinsim augustą šitą. Ne, šitą tai tikrai paliksim. Čia labai fainum, tai pasidžiaukim su Lietuva tokiais dalykais. Tai sakau, pavyzdžiui, mano tėvai visą laiką kartoja man su Dominiku ir kai mes laukiamės vaikelio, kad vaikas užaugs, jis išeis, jūs liksite dviese, taip. Dėl to jums reikia išlaikyti pagarbą vienas kitam, visą laiką nepamiršt rodyti dėmesio vienas kitam, dėl to, kad ir kokia aš užsiknisus, vos nusikeikiau ir žodžiu pavargus ir taip toliau, visą laiką stengiuosi būti bent jau su švariu treningu, išsiplovus galvą, nu, gerai atrodyt. Jo, bet faktas, kad aš matau, kad Dominikui yra daug sunkiau su manim dabar bendrauti ir gerai sutarti, nes aš prie visko kabinėjos ir knisu protą. Ir aš pati tai pamatau vėliau ir aš po to atsiprašau jau už tai, bet mane tiesiog dirgina daug dalykų ten, kad jisai gerai, kad tu ten pamaitini vaiką, viską, bet tada ten, kodėl kamštukas buteliuko yra mėgamajam, o buteliukas yra kambary, o man jos reikia sterilizuoti, tai kaip aš dabar rasiu juos, arba ten ateini, ir kodėl yra pampersas padėtas ant žemės, jeigu yra pampersas šiukšliadėžė šalia, tai tu negalėjai to pampersą įdėti į tą šiukšliadėžę. Ir jisai daro dalykus, kas yra jėga, tipo, ir aš kai skundžiuosi dėl Dominiko dažniausiai, mano mama sako, hello, tu atsipeikėk, tavo tėtis gyvenime nėra pakeitęs savo pamperso. Tipo, kad jisai buvo nuo pat pradžių tokiom aplinkybėm, kad Cezaris ir taip toliau, ir jis turėjo visą tai išmokti, tai aš jam būna, kad, nu, aš šiandien naktį kėliausi vakar, tai tu rytoj keliesi, arba aš šiandien keičiau 3 pampersus tavo eilė, žinai. Ir it's okay, bet jį nervuoja, kad aš reguliuoju. Nes aš pat žinau, ką man daryti, o aš reguliuoju. Arba aš ten grįžtu namo ir jo nėra namie. Ir tipo, tu ką nepasilgai mūsų su vaiku, tai gal tu jau grįžk. Tipo, tai bet aš studijoje šio hitą ir aš nėjau šiuo metu. Ten kažkas, bet tai, man labai dėmesio trūksta. Faktas, kad na, tada, kai gimė vaikas, tu arba, pavyzdžiui, tu grįžti namo ir ten,
labas mažytė, ten kažką, tipo, ir nemaniau tas mažytės, tipo, žinai, ai, ir Izabeliai mažytė, ir aš, tipo, o tai kur mano bučkis, tipo, o tai kur ten, nu, tiesiog, žinai, man trūksta to laiko dviese faktas, bet būtent dėl to, ką tėvai visą laiką kartojo, kad reikia nepamiršti vienas kito, tai būna tokių šeštadienų, pavyzdžiui, kad mes vakare nuvežam vaiką per naktį tėvams, kad galėtumėm apturėti ten romantiškesnį vakarą ir ten praleidžiam porą dienų kartu kažkur atskirai be vaiko, bet aišku, tada... Tas, žinai, kaip skamba, romantiškesnį vakarą, panašu, kad jisai buvo nepavykis, žinai, nes mes norėjom romantiško vakaro, bet mes išgėrėm vyno, jo, ir, na, mes, ir jisai pasėmė pultelį ir žaidė visą laiką, o aš toliau geriau vyną, žiūrėjau, palauk, žiūrėjau, laidą. Yra buvę tokių romantiškų vakarų, jo, bet yra buvę ir labai pavykusių. Nu, tipo, bet čia it's life. Tipo, visą, mes kartu, visą, bet tu nesumanim, žinai, va, tai yra toks irgi posakis, būna, kad, ką tu, Rolko, nu, tai aš matau, kad tu nesumanim. Jo, jeigu, nes aš pavargęs ir aš miegu, sakau. Bet mes, sakėm, žiūrėsim filmą kartu. Aš pakalbėti. Ne, visko būna, visokių vakarų būna. Family, family, aišku, negali būti visą laiką fainai tik tai. Kaip pavyksta suderinti motinystę ir darbą? Turėtų būti sunku. Ir klausyk, nepavyksta. Va, būtent, ar kažkas nukenčia, žinai, tarkim, ar tu įmi su savimi Izabelė į darbą, pavyzdžiui, žinai, ar tu bandai kažkai, nes man yra buvę, kai aš ten įmu ten, ar į susitikimą su ten kažkai žmonėmis, ar ten į repeticijas renginių ir panašiai. Tu keliauji su vaiku visur? Iki 6 mėnesių, tai visą laiką tai būdavo. Iš tikrųjų, ir susitikimai, fotosesijos, man visai buvo ramu, nes sakau, jinai retai, kada verkia, pas ją būna tokie labiau zizimukai, bet ta prasme, svarbu, kad mama būtų šalia. Man yra ramiau, kai jinai yra šalia, jai yra smagiau ir viskas, bet aišku, žinai, tada tu nei 100% vaikų atiduoti dėmesį, nei tu 100% gali darbus atlikti. Tai man visą laiką toks mėtymasis, bet kai tu turi vaiką, man visą laiką atrodo, kad aš tikrai dabar nepraleisiu savo gražiausio laiko, nu, nes jinai taip greitai auga, kad aš pati nelabai suprantu, kiekvieną rytą aš atsikeliu, ten vakar nebuvo danties, šiandien yra. Tai šiandien pirmą kartą lovytai pati atsistojo ir vaikščiojo ratais aplink lovą, tai aš, nu, man čia tiesiog wow. Ir man taip nesinori praleisti. Tu esi pirmą klasę, palauk. Čia kitos temos. Bet jo, man taip nesinori to praleisti, aš dėl to stengiuosi kuo daugiau su ją prabūt, bet aš tikrai matau, kad darbai kenčia. Faktas, kad aš esu ir mėnesį išvariusi su šeima, su Izabelė į Italiją ir verslas nežlugo ir, aišku, pastovi ant ragelio, pastovi į Zoom conference ir taip toliau, bet gali viskas funkcionuoti ir be manęs, bet dabar mes esam išradę tokią trumpalaikę formulę, nes čia tikrai yra trumpam, kad mano auklytė, kuri mane užaugino ir mano broli, jai dabar, nu, jau arti 70, bet jinai dabar 4-5 valandas per dieną, kai aš jos paprašau, jinai ateina pabūti į Izabelę. Tai man tas labai patogu, aš žinau, kad aš turiu tiek ir tiek laiko. Ir jinai lietuvė yra? Jinai rusą kalbė, jos pirmą kalbą yra rusų. Tai aš kaip buvau maža, aš nekėdavau itališkai su rusiško akcentu dabar, kaip pasižiūriu savo... Kaip čia skamba, gali pasakyti? Kaip itališkas ir rusiškas akcentas? Labas, mano vardas Karolina ir aš šiandien aš esu ten, nežinau. Čiau, mikiemo, Karolina. Karolina, teisingai. Nu, kažkas panašaus. Žiūrėjau savo vaikytės kasetės, jo, buvo kažkas tokio. Geras. Tai aš suprantu, kad čia, nu, man jau rauklytės, ta selė sako, kad karė. Sako, man sunku, nes dabar, žinai, tas laikotarpis, kai visą laiką, va, tai vaikščiot, reikia, nes jis nori vaikščiot visą laiką. Tai yra tikrai reikalų, tai aš žinau, kad man reikia auklės, bet iš kitos pusės galvoju, aš jau geriau pasimdysiu dar daugiau darbuotojų ir aš ateisiu su jie tam porai valandų į ofisą ir pabūsiu su jie, negu man auklė atrodo didžiausias siaubas, kad Kodėl? Įsileisti nepažįstamą žmogų į savo šeimą, man tiesiog lygu diskordas. Ai, nu, nes čia gal tu prisižiūrėjus prastų pavyzdžių kažkur buvo. Pavyzdžiui, mus buvo Asta tokia auklytė nuostabė. Mes ją išsiviliojom iš darželio, pavyzdžiui, žinai. O tai vis dar dirba? Su meilė. Ne, jinai iki 2 metų. Kontaktą. Galiu to, galiu. Bet augina nukytė dabar savo. Ir ne kaip savo vaiką užaugino ir meilė iki šiol prisirišus prie jos, nes buvom sudikę nido, jinai taip pat bėga. Bet bairis tame, kad, žinai, man to, kad vaikui faina tipo, prisirišti irgi prie kažkokio tai žmogaus. Tėvai yra tai visą laiką ir bus number one. Taip, žinai, man baisu yra, kad tas žmogus gali pakenkti kažkokiu būdu šeimai, kad aš nežinau, ką jis veiks su mano vaiku. Man vis tiek svarbu, kad žaistų, kalbėtų, kad būtų tokių kontaktas. Nu, ta prasme, kad edukuotų kažkaip, kad nebūtų tiesiog. Žinai, ir man, nu, aš bijau tiesiog. Aš bijau apskritai nepažįstamų žmonių ir mes
Dominikas taip pas mane iš viso toks, kad jis absoliučiai niekom nepasitikė. Čia, nu, taip jau yra pas mus. Papasakok, klausyk apie savo Dominiko meilės istoriją truputėlį, ar gali? Žinau, kad jam simpatiją pajutai kitose santykiuose, klausė Deivis. Ar tai reiškia, kad meilė prieš tai jau buvo išblėsusi? Galiu pasakyti labai trumpai ir paprastai. Iš tikrųjų, niekada nesušnekėjusi dar apskritai tema apie savo praeitus santykius, niekada viešai. Tai jeigu būtų viskas gerai, kai žmonėms yra gerai kartu, tai santykiai ir tęsiasi. Bet kadangi nebuvo gerai, tai jie ir baigėsi. O kas buvo negerai? Žinai, nu, tipo, aš nenorėčiau pasakoti detalių apie kitą žmogų, nes aš su juo buvau metus laiko ir būtų tiesiog nepagarbu iš mano pusės, bet buvo daug visokių priklausomybių ir taip toliau. Ir, nu, tiesiog, jeigu tau yra gerai su žmogum, tu, jeigu tu myli žmogų, tu ir būni su juo. Santykiai negalėjo veikti. Mano didžiausia klaida buvo tas, kad, kaip ir sakiau prieš tai, yra labai lengva dalintis gražiomis akimirkomis, kai viskas yra faina ir linksma ir taip toliau, bet aš jau antras kartas ar trečias, kai padarau taip, kad kai baigėsi santykiai, aš tiesiog nu, nesijaučiu, kad man reikia pranešti blemba visai Lietuvai, kad baigėsi tie santykiai. Pas mus jie baigėsi seniai. Bet apie viską kitą pranešėm. Kodėl santykiai yra ta riba, kaip tu galvoji? Labai tiesiog čia, yra gera, yra lengva dalintis. Kai yra lieva, kai tu nežinai, kaip bus toliau. Dalykus, ne? Tipo, nu va, mes šiandien susipykom, tai tu nesakysi to. Nu, aš nesu tikra savo jausmais, man atrodo, man išblės jausmai, nes tas žmogus ten ta yra na, blogai padarė ar darė ar kažkas. Mm-hmm. Tai tu nesidalini tokiais dalykais socialiniuose tinkluose, tu sakai savo draugams, savo šeimai ir toliau. Man buvo sunku, nu... Taip, mes bandėm iš visų jėgų, praeiti santykiai buvo, mes net į Ameriką ir Meksiką skrindom, kaip išsiskyrė žmonės, aš vakarą prieš sakau, aš nebenoriu būti kartu viskas, nu tiesiog, ir mes nusprendėm skristi kaip draugai, kad pabandom, nu busim viską padarę, kad išbandė, kad būt kartu, kai grįžom, pranešėm, kad išsiskyrėm, ir tuo metu, kaip tik, aš pradėjau bendrauti po biškį su Dominiku, mes buvom pažįstami jau kiek, du metus, bero, ne, metus. Ir buvom, metus buvom pažįstami. Dominikas buvo pirmas, kuriam aš parašiau. Tai vat, į Zidę klausė tavęs, kaip ten buvo? Dominikas pirmas ėmė tave kabinti, ar tu jį? Ne, aš jam parašiau, nes norėjau rašyti dainą. Ir jisai man parašė, aš kaip tik esu Vilniuje, galim susitikti, apie tai pakalbėti. Ir jis atvarė ne vienas, o su visa šaika draugų. Ir jis buvo vienintelis, kuris absoliučiai mane ignorino visą laiką. Visus metus, visą laiką jis buvo svetimiausias žmogus man. Ir kai pradėjo blogėti visi reikalai pas mane santykis, o ant kitose kompanijų draugų visi mato akivaizdžiai, kad nu, čia jau šikna yra, kad čia tikrai yra blogai. Dominikas apskritai buvo visą laiką labai atsiskyręs. Bet pagal ką mato? Kame, kas blogai yra? Nu, tai, visą laiką pykstės, kažkoks, tai? Nesikalbi rėkujas, nu, kad aš nebepakenčiu dalykų, nu, man sunku yra būti. Tai tiesiog, nu, tipo, pabiški pradedi, kažkaip mes pradėjom kalbėtis, nu, nes buvom kompanijų ir panašiai, ir kai išsiskyrėm su praeitų draugu, pradėjom susirašinėti, drąsiau jau jaučiausi, nes mes kaip ir užrišom, ten dar nesiskaitėm visai Lietuvai, bet pradėjom bendrauti slapčia, aišku, nes nesakėm draugam, nes čia draugam būtų buvo didžiausias smūgis. Buvo baisu, mes realiai vakarai susitikdavom porai valandų, kad tiesiog pabūt, pašnekėti iš pradžių dėl to, kad... kaip sako. Ne, nu iš pradžių tiesiog mes pažindinomės, okay. Nes buvo faina, tada tu jauti, kad atsirado kažkokie jausmai, ir tu galvoji, ar dabar verta dėl kažkokio, tai čia chemijos, Lingo. Kuri vyksta, susigadinti viską, nu, tipo, kur tu nežinai, ar, nu, ta prasme, kaip tu smarkiai skaudinsi... Verta. kaip tu smarkiai skaudinsi tą žmogų, su kuriuo aš prieš tai buvau, tipo, kai visi sako, geriausi draugai, tai ta, ten seniai nebuvo jokių geriausių draugų, gal prieš 7 metus kažkada ir buvo, bet ten laiko klausimas, kada Dominikas būtų išėjęs taip ar taip iš grupės, nes paskutiniu metu ten jie net nesišnekėjo gal metus tarpus. Nu ten, čia kada nors Dominikas pas tave ateis pašnekėti apie tai. Žodžiu, išsiplėčiau čia. nu tai va, trumpai tariant, mes, kai susidėjom su Dominiku, mes kažkur mėnesį pabuvom kartu ir tada Dominikas pats pasakė Remiui, kad aš su Karolina, jie susitiko dviese, viską pakalbėjo. Ir tada gal po poro savaičių ar po mėnesio dar, tada jau visa Lietuva pradėjo apie tai išneikėti, skalauti ir padarė iš to sensaciją, skandalą, kad mes jūs parišom.
Nu, bet mes tai tarpusavį viską buvom jau seniai išsiaiškinę. Ir tas, kad viskas iškilo ten iš artimų draugų, nes viskas į dvi komandas išskirstė. Dominikas ir... Geriečius ir blogiečius? Arba ne. Gėdėjai baltieji? Arba tiesiog. Draugai, nu, ta prasme, visiems tai būna, žinai, ten, nu, ta prasme, man tai čia iš visų rodant tiek. Taip, man kasdienybė, žinok, tiek... Ne, ne dėl to, aš suprantu, kad gali tai nutikti, tai, ta prasme, čia natūralu, jeigu, tipo, grupė yra daug, daug bernų, tipo, žinai, ir jie vis tiek su kažkuo yra vieni, su vienu geresni draugai, kiti su kitu, pavyzdžiui, ne, taip aš suprantu. Ten visi, žinai, atsiranda pana kompanijų, kur vien tik bernai, tai ten visi pabando pakabinti tą merginą. Tai, tipo, domsia visi sakydavo, kad man aš net nenorėdavau ten bandyti, net tos kalbinės komediją ten, nu, tipo, kad ten visi kažką hi-hi-ha-ha. Tai va, tai mes išsiaiškinam viską, po to ten kitą pusę bandėm bangos populiarumą užšokti, tada gabalai išėjo, taip toliau. Nebuvo tai kažkiek awkward, tu galvo, blebama, kur aš įvaliuosiu? Tai, žiūri, kažkokia... lievų jauties, nu, tai mane pastovi, sąžinė graužė, tai aš šiu, kad aš dėl to ir, nu, ta prasme, čia keista būtų, jeigu būtų kitaip. Bet tiesiog mes labai įsimylėjome vienas kitą. O kada tu supratai, kad myli Dominiką? Taip, o dieve, net nežinau. Per... Mes skaičiavom, kad mes pradėjom draugauti nuo kalėdų. Prieš du metus. Tai mes buvom kažkur gal pusantro mėnesio tai va pabendravę. Nu, ten buvo viskas crazy, žinai. Kur slapčia... Tu nenori skaudinti kitų, nu, tu nenori skaudinti kitų žmonių, taip toliau tu bijai su kažkom dalintis apie tai. Tai jo, aišku, tu šudinai jautiesi dėl to, bet vis tiek galvoji apie save. Realiai, ką žino žmonės, tai čia kokie 10% visos istorijos, o kas buvo likusi istorijos dalis, tai mes kada nors gal kokią knygą apie tai parašysim, nes ten belenkas buvo. Kiek žmonių įvelta, aš dėl to niekada... Ir iki dabar nenoriu. Po to jau kaip prasidėjo, ne, visokie. Nu, kai mes susidėjom su Dominiku. Tai buvo tiek visko, visokių įvykių blogų, kad realiai aš bijojau išeiti iš namų. Ta prasme, nes galvojau, kad man tėvai ten jau norėjo apsaugą samdyti, nes galvojau, kad man ten sieros rūkštimo apipils ir panašiai. Kas? Kur net žmonės? Netiesiogiai mano buvę santykiai, o pikti žmonės aplinkui, kur prisiklausė visokių nejasnų sukurtų istorijų. Nu, sakau, čia yra tiek žmonių velta, kad aš net nenoriu ir negaliu apie tai šnekėti, bet kada nors pašnekėsim, pasijuoksim. Tai mūsų su Dominiku istorija žiauriai dramatiška, mes visai sakom, kad čia kaip Romeo ir Džiulieta, visi buvo prieš, mano tėvai irgi, ta prasme, mes niekam net nesakėm, kad mes bandom vaikos laukti. Mano geriausios draugės, tik tai žino, ten 3-4, kur aš ten prie jų darydavau testus ir mes ten visi kartu ten kažką, bet mano tėvam irgi buvo staigmena, kai pasakiau, kad laukas ir taip toliau, nes, nu, žinai, vis tiek galvoji. O tu kaip paskelbėjai, kad laukas, te draugai pradėjo sveikinti, tipo, ar buvo? Ja, aišku, ne, nu, tai visi galų galia Dominiką žiauriai myli. Okay, o Remis, pavyzdžiui, pasveikino? Ne. Aš rašiau Remiui gal kokius 4 mėnesius po to, kai mes išsiskyrėm. Dominikas viską apie tai žino, aš visai, kad nu, man aišku liko kalties jausmas, nes Dominikas turėjo tą pokalbį su Remiu. Aš neturėjau, nes aš visai, kad bijau jį skaudinti, aš žinau, kad ateis ta diena, kad jis sužinos. Mes patys nusprendėm pasakyti, bet aš nejau kartu, nes jie norėjo vyriškai išsiaiškinti. Tai aš kai pakalbėjau, nu, tai yra, kai parašiau, kiek kartų rašiau, jis niekada man atrašė, visai, kad norėjau atsiprašyti, klausdavau, kaip tu laikaisi, kaip tau sekasi, kad aš žiauriai negerai jaučiuosi, vis tiek kažkokį pokalbį, nu, tai ir gimė dukrytė, vis tiek, jie visi buvo draugai ir panašiai, aš norėčiau, kad ten, kada nors susipažintų jie su mano dukra, vis tiek. Nors tai buvo trumpiausia mano draugystė gyvenime, nes pas mane labai visai ilgos, 3-4 metai ir panašiai, su Dominiku esu 2 gubai ilgiau. Bet nu, kažkaip vis tiek man tas žmogus buvo brangus. Aš nežinau, kaip dabar jisai laikos, kaip sekasi, mes neturėjom jokio kontakto apskritai po to. Matau, kad Remis yra laimingas su kitu žmogum ir aš žiauriai džiaugiausi, kai sužinojau, kad jis ten gerai leidžia laiką, juda ir kad jisai turi dabar kitą draugę, aš žiauriai O kaip, jo, klausyk, kaip jau reakcija buvo, kad jinai žiauriai panašiai į tave? Nes čia, žiūrėk, aš šitą, jinai filmavusi banderolės vienam klipe, žinai, ir man sako režisierius, tipo, padarykit fotkį, kad tipo Karolina dabar su Cicinu, tipo gabule. Ir aš, o, jo, geras baris. Ir aš taip sakiau, jinai sako, ne, aš nenoriu. Kodėl? Ir aš tada, tipo, suvokiu, kad jinai jau gavus yra kažkiu tai, tipo, žinučio ar kažko, kad, tipo, panaši Karolina ar dar kažką. Jinai dėl to, kad jie gretina ar ten, sako, tai jinai panaši su tavim, jai nesmagu tai buvo. Taip, bet aš tikiu, nu, tipo, aš įsivaizduoju, kad ir jai, ir jam nėra smagu.
Bet tai pažiūrėjus, tai yra belenkiek merginų, kurios yra labiau pasideginusios ir tamsių plaukų, kurios tamsių akių yra panašios į mane. Tiesiog gal aš tai nelabai turiu nuomonės. Čia jos skonis tiesiog, ar tai yra sutapimas tiesiog kažkoks? Neturiu nuomonės apie tai, jam tiesiog. Ar jisai surado lengvą pakaitalą, kaip čia? Čia jo reiktų klausti, sakau, aš tai tik tai happy, kad jam viskas okay. Aišku, įtampa, tai belenkokia vis dar yra, aš jau galvau, kad ateisim ten į apdovanojimus. Ir bus irgi gėlytės, pasisveikinsim visi porom jėga, bet ten belenkai provokacijos buvo, Dominikas savo kalbos nepasakė nieko, ką buvo pasiruošęs, nes provokacijos riekavimai buvo ten replikos įvairios, per koncertus, aš kiek žinau, jie vis dar skanduoja, ten domca, duchas ir taip toliau, bet man atrodo, čia pasis PR-o dalis kažkokia, nes be Dominiko nelabai jam sekasi, pasikai. Sakai? Nežinau. Ką, neturėjo koncertų? Kitas klausimas. O Dominikui gerai sekasi? Dominikui labai gerai sekasi. Vien dėl to, kad jiem tikrai baisiai gerai sekasi, jiem per dieną po tris gabalus rašo, tai yra priežastis, dėl ko aš jiem vienoj sferui negaliu knis proto, tai kad jisai būna studijoje. Jis pas mus net 9-7 kvadratų butukyje pasidarė mini studiją, kad galėtų sėdėti rašinėti ir turėtų savo erdvę. Nu, jis visiškai muzikos frikas, jis tipo visą laiką skaito knygas, straipsnius, viską, kas susiję su muzika ir jam. Kaip to jo dainų tekstai patinka? Jis dabar mes esam tokiam laikotarpiu, kai jis man nelabai rodo savo dainų, nes aš esu labai atvira su juo visą laiką ir aš jam tiesiogiai sakau, bet aš ir kartu didžiausiai jo fanė esu, tai jis labai jautriai reaguoja, jeigu aš ten pasakau, kad man, aš manau, kad šitą eilutę galbūt kažkaip tu galėtum pakeisti, tai viskas, jis nebegali išleisti tos dienos, nes tu čia mane suparinai, dabar aš negaliu nustoti apie tai galvoti ir taip toliau. Tai, bet aišku, nu, man patinka labai jo muzika. Mano mama, ta prasme, pas visus šeimoj, pas mus Spotify numeris vienas artistas yra OG version. Tavo mama žino jo dainos žodžius? Absoliučiai. Matau tavo mamą, taip karabėjo koncertą pasi. Ne, labiau tokia. Julia klausė, ar nesijauti kalta, kad sugriovė dviejų draugų o gal galim jau apie draugus, jau mes čia labai pašnekėjom jau daug. Aš jau tiek papasakau, kad aš niekur tiek nepapasakau. Bet klausyk, buvo klausė iš Čikagos Dovidas ir visai Čikagai linkėjimais, perdokim klausimas. Kodėl iškeitė vieną į kitą veršiną? Ar tai buvo lovos reikalai, kažkuris iš jų buvo negeras, ar išvaizda netiko? Nu, jūs jokaujat. Nu, vat, žiūrėk, aš ne visi žinai, emociškai kad išgyveno aš santykius, kažkas vaik, išgyveno taip. Bet aš turiu vaiką. Negražus, blogai p***si, netinka. Man panašu, kad šitam žmogui yra 14 metų, aš nežinau, ta prasme, aš nelabai suprantu, kaip reaguoti. Sakau, nes čia nei mano atžvilgi, nei Dominiko, nei Remio, čia tiesiog yra negražu klausyti klausimų. Aš turiu vaiką, mes esam susižadėję, mes gyvenam kartu, praėjo 2 metai po tos draugystės ir tai buvo, sakau, trumpiausia draugystė, aš nelabai suprantu, dėl ko reikia taip už... Taylor Swift, vapšė, keičia bernus, kas... 2 mėnesius įrašo hitus apie tai. Ariana Grande turi irgi savo kažkokį hitą, kur nai visus išėlėsim. Thank you next, dainuoja, žinai. Aš 3 bernus gyvenime turėjus ten sakau po belenkiek metų draugystės, bet aš vat, vis tiek esu persiekėjimą tų vienų santykių, nes išskyriau draugų. Nu, čia sakau, čia laiko, čia yra labai, labai įdomu istorija. Pasakym, pavadinsiu taip, ryškiai viskas įvyko, žinai. Tiesiog tai buvo ryškiai, nes skaudu, jūs žinot, kaip vyko viskas viduje, ar ne? Kaip atrodė ten vėl kažkaip tai. Supranti, nu, tas įdomu ir iš vienos pusės jokinga, kai žmonės išsiaiškina iki šiol, tipo, kur jokingas faktas yra, kur per šaukštą kažkokį pamato. Aš nežinau, kas yra. Aš to pasakysiu, kaip atrodo šitą situaciją. Per šaukštą kažkokio tai atvaizdo, kažkas išsiaiškina, kad tu su kažkur, kas su kažko buvai. Niekada nebuvo jokio šaukšto, čia yra didžiausias bairis ir aš niekada irgi to nesusakiu. Supranti, man ant tiek, va čia yra šita tema ir žmonės ant tiek turi laisvę savo šnekėti, kurti, belenką. Šaukšto niekada nebuvo. Tipo, buvo šakutė. Tiesiog formą užsiprikolino kažkas. Užlipdė, tipo, mano istoriją, aš valgiau ten kažkokią sriubą ukrainietiškam restorane Palangoj ir kažkas įklijavo domcės veidą, apkarpytą dar jovai, ta prasme, va tai, va, jo veidą ir ha, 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 nes jau buvo kažkas iš artimų draugų parašęs, kad mes kartu, tipo, Palangoj.
Ir tipo, haha, išrišo iš aukšto, bet iš tikrųjų iš aukšto istorijos nebuvo. Tu pagalvok vien logiškai, galim čia surasti šaukštą. Ne, ne, neįmanoma. Tu kai laikai šaukštą, tavo atspindys vapšė aukštinkojom, turėtų būti, žinai. Bet visi antiek... Kaip suprantu, tu darai tyrimą. Ne, nu, aš tiesiog antiek užsiprikolinta... Donce, atsisėsk šalia, paėmė šaukštą. Čia komedija. Antiek užsiprikolinta buvo šita tema, kad tai tapo kažkokiu mitu ir visa šita istorija skirybų yra apskritai, nu, man pačiai iš šono kažkokia klaunada ir šūdų malūnas. Nes nieks nežino, kaip buvo iš tikrųjų, o mes vapšėje viską išsiaiškinom. Čia tiesiog, va, sakau, norėjo jau šokti ant bangos, aišku, liko nuoskaudų, visi čia vargšas ten kažką, kažką, o tai čia atsirado tada ir jau geriausias draugas frazė, čia atsirado tas ir čia šaukštas pakartas, nu tai mes tiesiog sėdėjom, mum tai buvo žiauriai skaudu, nes tu dėl kiek aš šimtų žinučių gavau, kokia aš esu kurva ir taip toliau. O tai visi šeima ir draugai tai žino, kaip buvo. Mes patys svarbiausia žinom, kaip buvo. Ir, ir stovėjom, ir kovojom, ir viską darėm, kad tik tais išsilaikyt kažkaip tais psichologiškai. Bet žinai, kai tiek daug praeini, tada atrodo, nieks nebebaisu. Žygis klausia, ar esi laimingas su Audžį? Esu girdėjęs, kad dabar tik iš reikalo esate kartu. Man yra 26 metai. Jeigu man būtų kažkas negerai, jeigu aš būčiau nelaimingas, skriaudžiama ar bet kas, aš tikrai nebūčiau su žmogum. Ir jam lygiai tas pats galio, jeigu mums nebūtų gerai, mes nebūtumėm kartu. Aš niekada negalėčiau būti su žmogum dėl pinigų, dėl, nu, ta prasme, aš esu maks emocijų žmogus. Man svarbiausia, kad aš mylėčiau beprotiškai ir kad mane mylėtų. Ir yra labai smagu, kad... Dominikas turi, mane labai žavi viskas, ką jis daro, jis turi savo gyvenimą, aš turiu savo gyvenimą, nėra pas mane tokio sulipimo, galbūt kaip kituose santykiuose. Kad jisai maudimukas irgi daro. Konkurentai. Žinok, karalė man grisnė. Ne, jisai irgi, pavyzdžiui, merčio savo nori daryti, aš tikrai jam padėsiu, ten jo studija yra tam pačiam aukšte, kur mano, žinai, ofisas. Nu, mes tikrai esam ganėtinai, neganėtinai, mes esam komanda ir kol viskas yra gerai, mes tikrai būsim kartu ir aš nematau reikalo ten kankintis arba dėl kitų žmonių gyventi ar kažką. Jeigu bus lievai, tai mes ir nebūsim kartu. Mūsų draugas klausė fantazijos.lt. Kiek seks žaisliukų tu turi savo namuose ir kiek esi jų išbandžiusi? Galėtum pagalvoti. Taip, naujuose namuose neturiu. Ne, apskritai, neturi naujuose namuose. Ne. O gerai. Kiek esi išbandžius? Pavyzdžiui, esi ten bandžius. Tris jaučiu kokius. Tris. Karočia, tie rutuliukai, kur... Pasijungia? Ne, nepasijungia? Nevibruojantis? Kur ten prisižiūrėjau Fifty Shades of Grey ir man čia atrodo žiauriai kieto. Kad cool. Ten, kur eini vakarienės ir ten... Pasiėmi su savim ir įsididi. Esi varis vakarienės su rutuliukais? Ne, nesu vakarienės, bet esu kažkur. Šiaip išvarius. Ir kaip? Ką? Trukdė ir padėjo? Overrated. Overrated. Nėra, kad taip buvo... Čia tu atrodo taip karšta visada buvo? Ne, ne. Man labai patiko. Sveiki. Labą dieną. Per Ugly Truth, tu žinai tą? Taip, kur... Kurni prie stalo jo, ir ten... Tas pasikurnėjo. Taip, tai man tas atrodo žiauriai fun, bet ne, ne, nesu tokio bandžius. O norėtum? Nes. Nes, tu nesakau, kad čia dabar. Tu turi? Jo, bet. Svaldomas su distancija? Taip. Sveikinu tave, tau šiandieną atitenka mūsų tai draugo fantazijos.lt, kurie sako, negalima nustoti žaisti vienas wow. ar po du. Toksai lašas. Lašas. Ir dar rožinis. Love Sense, kuris, nu matai, kaip čia, užsifiksuoja. Jo. Ir netgi... Ir jisai per apsą valdosi? Ir per atstumą. Tai reiškia, jeigu... Kiek atstumas esate, kilometrus? Nesvarbu. Tu tiesiog pasijungi prie to aparato, jeigu tu esi... Žiūrėk, ir čia yra, jeigu tu esi labai kažkur tai toli, gali sujungti širdėlės. Kitam pasaulio jo. Gale. Arba tu gali tiesiog pati valdyti viską per apsą. Žodžiu, jeigu kitą kartą eisit kažkur tai į didelį renginį ir matysit Karoliną išsišiepusią iki ausų, nebūtinai jinai gėrė tą vakarą šampanėlę. Bet čia yra siaudė. Kaip vertini šito? Neblogas. Jo. Ir čia tipo jis įtylus labai ir... Nu, secret. Waterproof ir USB rechargeable. Taip. Geras, ne. Tokio neturėjai? Ačiū, neturėjau tikrai. Ačiū. Prašom. Man patinka, kaip čia netmestinai tu priėmi iš tą dovaną. Žmogus matosi, kad jo... Įdomu. Nu, gerai, čia viskas.
Džiugu pranešti, kad kiekvienam mūsų svečiui, kiekvienos laidos metu nepatogus klausimai dovanoja ir pačius maloniausius ir patogiausius žaisliukus, kuriuos mums įsteigė fantazijos.lt parduotuvė. Ten galite rasti visko, ne tik tai, ko gauna mūsų svečiai dovanų. Nuo pačių paprasčiausių fantazijų iki pačių išskirtiniausių. Čia galite rasti ir įvairiausių paprastų žvakučių lašinti vienas ant kito, arba merginos galite tiesiog su savim nešiotis mažą vibro lūdažėlį. Tačiau rimtiem bičiam, tam, kad jūs galėtumėt padidinti savo apimtis, štai tokios yra pompytės, taip pat galite didinti savo ištvermę, Satisfieris, toks yra pavadinimas, kuris viską pasako pats. Taip pat, jeigu merginos mėgsta puoštis arba yra tokių žmonių, kurie negali be ypatingai gražių drabužėlių, visą laiką į visom progom yra. Jūs galite būti nereali seselė, labai gražiai ir seksuali, arba pasipuošti kažkais tamsiais drabužėliais, kurie įneš jūsų savaitgalį ypatingo skonio. Tai yra fantazijos.lt online parduotuvė. Užsukit, apsižiūrėkit, ir išsirinkit. Niekada nenustokit žaisti. Giedrius klausia tavęs. Kaip šeimoje sprendžiate narkotikų problemą, problemas susijusias su žole? Ar rūkote kartu, ar tik tai domas? Neturim mes narkotikų problemų kažkokių. Pas mus vienas malonumas. Problemų su narkotikais pas mus nėra. Bet tu esi už dekriminalizaciją, pavyzdžiui, ar ne? Ar prieš? Kaip tu galvoji? Aš manau, kad už. Jau geriau žolę rūkyti, negu kad jaunimas dabar ten... Neaišku, ką? Šponkės, ten... Nežinau, man tabletės visokios tikrai yra daug baisiau chemijos, negu natūralus dalykas. Nu, ta prasme. Močiutės sudeliai užaugintos. Mūsų laikais, tikrai, aš kai atsimenu, iš vis narkotikų, ta prasme, aš net negirdėdavau. Pas mus buvo alkoholis, nu, maks, ten kažkas. Ir tai ten, kad žalytės paauglystėj kažkas parūkytų. Narkomanas, viskas. Čia jau buvo, wow, jo. Dabar, man atrodo, kad jaunimas vien dėl to, kad taip yra baisu, ten ta žalėta, ta, man kažkaip atrodo skatinimas dar didesnių narkotikų vartojimui, kas nutipo. Man tai yra tikrai baisu. Aš dabar tiesiog galvoju iš mamos pusės, ar aš ten 16 sužinočiau, kad Izabelė parūkė žolės, ar kad ten pabandė MDMA, tai man tikrai būtų ramiau, jeigu žinočiau, kad tiesiog parūkė žolės. Aš žinau, kad nieko nežinot. Nu, tai kaip, faktas. Kaip į tokį inkilėlį dėtą galima, vaiką? Taip, bet žinai, Rolandai, gal, kai jos bus paauglės, jau bus vapšė nebemadinga nei rūkyti, labai... nei narkotikus vartoti, bus madinga vapšė mokintis ir būti kuo protingesnė ir kuo daugiau pasiek gyvenime ir mokėti kuo daugiau kalbų ir... Ir va, gal čia tiesiog, žinai, mūsų karta... Pasimelsiu tokia. Šiandien už tai. Tikrai, nu, nuo širdžiai. Melsis daug daugiau pradėjau. Kai gimė? To nedarydavau. Kai laukiausi, turėjau savo grinai kiekvieną vakarą maldelę. Mantra. Ir dabar, kai migdau... O ko prašydavai? Stipri... Kad būtų sveika, stipri... Stipri, sveika, pradinga, laiminga pas mane. Ir toliau kartojom. Ir visą laiką, pas mane aš net... Kad nebūtų gražesnė už mane. Apie grožį, žinok, iš vis net. Ane? Svarbiausia, aš žinok, irgi, aš to pasakysiu, tai esu teoriškai neprietaringas, bet jeigu, žinai, kaip būna ten sutapimai, kažką pamatai, kur, tipo, ten alė nor arba svajonę gali sugalvoti, vienintelis dalykas, aš nežinau, aš kiek 7 metai, kad vaikai būtų sveiki. Tai... Viskas, čia yra didžiausia, man tada... Mes dar, kai su Dominiko buvo čikarikai, tai, o dieve, aš vien dėl regos kiek ten melsdaus ir galvoju viešpatį, kad tik mergytė gerai matytų, kad tik būtų viskas gerai, kad sveika, kad girdėtų, kad ten, ir man, nu, ta prasme, čia didžiausia. Dominikas, labas, dukrytė, labas, mama. Ne, nu, nepradėkit tik tai šūdų savo rašinėti komentarus, mes čia jaukavim. Emanuela klausė tavęs. Labas, iš šono atrodo... Vardas. Nu, Emanuela Kutkauskaitė Ortega. Wow. Nu, tai va čia, sripul. Egzotika. Iš šono atrodo, kad esi šeimos galva ir lenki savo vaikiną visomis prasmėmis. Be to, turi stiprią šeimą, kurioje atrodo, kad jis nublanksta. Plius atrodo greitesnė, daugiau motivuota viskame ir stipri asmenybė. Ar neatsibodo tau šalia blankesnis žmogus? Wow. Skaudžiai. Ne, vapšiai neskaudžiai. Žinai, kas yra... Šiais laikais, jeigu tu nerodai social media, koks tu ten veiklus fainas, ar kaip tu ten myli antrą pusę, ar jeigu nekomentuoji po nuotraukom, tu mano pasaulis, mano gyvenimas ir taip toliau, tai reiškia, kad pas tavo hovi santykiai, tai reiškia, kad tu tavęs antrą pusę nemyli, kad vapšie tie santykiai neegzistuoja,
O pas mane Dominikas yra toks, kad jisai tiesiog kategoriškai nenori viešinti asmeninio gyvenimo. Tu pas jį, ne tai, kad manęs su Izabelė nepamatysi, tu pas jį nieko nepamatysi. Nes visi nustos galvoti, kad aš esu gangster reperis. O aš esu kažkoks pupsikas, teveliukas, žaidsliukas. Aš kartais jiem užmetu šitą. Jo, sakau, tu aš nenori, kad visi pamatytų, koks su kiutas kačiukas. Aš nenoriu, kad niekas sužinotų, kad aš esu baltaodis. Tai visi galvoja, kad aš esu juodas reperis. Tai, tai jo, tai šiais laikais atrodo, kad jeigu tu nerodai social media, tai tu iš vis ten kažkokių dalykų nedarai ir neegzistuoja ir panašiai. Tai labai lengva manipuliuotom, kas man atrodo žiauriai nesąmonė, nes tu gali tada belenkuom apsimesti iš tikrųjų social media, bet aš, kadangi tai yra mano darbas ir tai yra mano tiesiog įprotis, aš esu įpratusi rodyti ir panašiai, aš kiekvieną kartą atsiklausiu Dominiko, ar aš galiu kelti visą laiką, nes šiandien tiek pas mums yra privatu ir jis sako, kol aš nerodau, kas man rūpi ir taip toliau, manęs tada negali kažkas įskaudinti. Ir neduok dievą jam kažkas kažką apie šeimą pasakys, arba va, kažką tokio jisai paskaitytų, tai jis ten gali atvažiuoti. Atvažiuoti su judais džipais ir armija. Ne, tokiu ne, pat. Jokauju. Šituose santykiuose yra pirmą kartą viskas, čia labai irgi negražiai gali nuskambėti. Aš buvau visai ką pratusi, kad nu, viskas pagal mane, ganėtinai, tai būtų anksčiau santykis. Nu, aš tikrai, ką aš noriu, mes tą veikiam, kur, ką, nu, viskas. Ką aš noriu, tai mes darom. Tiesiog, kaip aš noriu, tai būna. Taip. Tai dabar nebėra taip. Ta prasme, mes... Su ašaro mokyse, sakė Karolina. Sakau, mes abudu esam tą pačią dieną gimę. Taip. Tai mes esam labai, labai panašus. Gerai, palauk, o pabaiginti, nu, sakai. Jo, nu ir tiesiog, jisai turi savo pomėgus, aš savo, jis turi savo reikalus, aš savo, ir niekada nebus taip, kad ten... Ne, nu, aišku, būna, kad ten aš sakau, hei, davai varam su draugais, aš tipo užsakiau ten staliuką ten ir ten. Tai aš žinau, kad tipo, ten 7%, kad jis pasakys tikrai ne. Nu, tipo, aš šiandien ten studijoje ir kažką, kažką. Ir tada būna, kad jisai sugalvoja, kad davai varam ten ir ten. Nu, ta prasme, visą laiką yra pam, am, pam. Ir kartais, nesakyčiau, iš jo pusės yra daugiau reguliavimo pas mūsų šeimoje, tai aš tikrai negaliu pasigirti kartą, kad esu šeimos galva. Pas mus viskas yra labai taip... Pam, am, pam. Jo. Klausyko, žinai, kaip būna, sako, tie vaikai labai yra nukentėję, kas gimė per Kalėdas arba Naujuosius, nes jų šventė nublanksta ten, pavyzdžiui, ten taip su, didelės šventės nublanksta prieš jų gimtadienį, ar ten dovaną mažesnę gauna ar panašiai. Kai jūsų abiejų yra gimtadienis, kieno nublanksta gimtadienis? Kaip Dominiko. Kodėl? Ne, mes jau dabar iki tokio, žinai, jisai nešvenčiantis yra toksai, o aš mak švenčianti. Man gimtadienį ir Kalėdos yra didžiausias šventis ir aš labai mėgstu švęsti. Tai jisai sakė, kad tiesiog galim tavo gimtadienį švęsti ir man net nefainas, kai ne, nu tai gal kartu ar kažką, bet kadangi buvo dabar kaip tik 2 metus iš eilės pandemija, mes vieną gimtadienį ir esam kartu šventę. Su 6-9 danguje Mojo Lounge, kai mes dar net nebuvom kartu, buvo vienas bez gimtadienį mano gyvenime. Bet jo, dabar sakom, gal vieną gimtadienį tavo švenčiam, vieną mano, kad tipo... Lečiau sent? Jo, nu nes yra tas. Įsigijote būtą Markučiuose. Ar jį pirkai tu už savo pinigus, ar metėtės kartu su Dominiku? Metėmės, gavom paskolą. O kiek susimetėt? Tai aš, žinok, nenoriu apie pinigus pasakoti. Mes tiesiog nebesiskaičiuoju jų. Ne, ne, iš tikrųjų mes labai dabar esam... Susiršė, susiveržė diržus, kaip sakoma. Strikt režimėlėje. Jo, jauni dirbantys žmonės ir norim gerai gyventi. Tai... O kas daugiau uždirba, tu ar Dominikas? Šiai dienai tikriausiai aš, bet tikrai negaliu skūstis, kaip atlikėjas Lietuvoj uždirba, tai ta prasme, aš tikrai žiau didžiojas Dominikui ir aš pati negalvojau, kad tai gali būti. Žiūrėk, o Kristoforas klausė tokį klausimą. Stebint jūsų OG, atrodo, kad jis gyvena iš tavo pinigų. Kaip jautiesi dėl to, kad tenka išlaikyti savo vaikiną? O gal taip nėra? Taip, tikrai nėra. Mes visą laiką viską pam, bet aš kai savo kažką išlaidauju, aš tikrai neprašau jo pinigų. Aš jeigu einu šopintis pati, per kuos, jeigu mes einam vakarienės, dažniausiai jisai moka, nu, beveik visada jisai moka už viešbučius, arba jisai, arba per pusę. Bet tikrai negaliu skūstis, kad jis manęs nelepina ir sakau, labai džiaugiuosi, kad jis būdamas tikrai jaunas, 2 metais jaunesnis už mane, jis, nu, belen kaip jam gerai sekasi ir sakau, aš jam negaliu niekada knis protą, niekada dėl studijos, nes čia yra jo darbas toks. Daina klausia, ar yra planuose Izabelės sesė arba broliukas? Na, šiuo metu mes, kiek esam kalbėję, tai esam vieningi nusprendę, kad tikrai artimiausiu metu mes nenorim antro vaiko. Kad reiktų palaukti kokius 3-4 metus.
Man jau vien tas, kad dalintis meilę su dar vienu vaiku, kai man norisi viską atiduoti Izabelei. Aš tai pasakysiu, aš irgi galvojau, kaip, o kaip yra, kai vieną vaiką tu taip stipriai myli ir atsiranda antras vaikas, kaip dabar žiūrėt dalį reikės meilės atiduoti? Ne, žinok, tu tiesiog atiduodi, iš kažkur tai dar atsiranda. Visiems užtenka. Ne, bet, bet man... aš jį neįkalbinėjau. Ne, o žinok, kol aš nebūsiu auklė. Saugausi viską, vartoju kontraceptikus. Man, aš manau, kad tikrai bus laikas antram vaikui, bet kol kas dar tikrai ne. Ir aš pati noriu pasimėgauti savo jaunystę. Ir žinau, kad tikrai, žinai, kai būna žmonių, kad sako, jau geriau pasigimdyti visus vaikus dabar, tipo, kuo greičiau, ale atkentėti ir tada ramiai gyventi. Tai man čia tas atkentėti tai skamba iš viso absurdiškai ir aš sakau, noriu mėgautis vaiko vaikystę, o tada žiūrėti, kaip bus toliau. Simona Markevičienė klausytas, labukas, kas kiek laiko putlinatės lupas, ar darote kažkokias operacijas, ar esate savo graži ir kaip dažnai darotės procedūras? Jėtus, čia tie klausimų vienam klausimai. Nu, kažkaip, klausimas, ant klausimas, ar klausimas, tai ar klausimas, be kablelinat. Lupas putlinuosi, aš anksčiau putlindavusi kartą į metus, bet po neštumo man žiauriai išsinešė. Lupos labai jos pastam, nu, taip prasme, 9 mėnesių, tai aš atrodžiu... Nu, bučiavimo vaiko gal visą laiką, žinai? Pastovi bučioju. Tai jo, 9 mėnesį aš atrodžiu kaip su 2 dešrom ir po neštumo man jos ganėtinai kreivai išsileido, tai aš dabar kaip tik prieš gal mėnesį pilnai jas išsileidau. Galima ir taip, išpūst. Tu nematėjai, aš... Jo, jo, aš pilnai jas išsileidžiu, tipo tau sileidžia hialuronai lūpas, ne hialuronas, sorry, kažkokia medžiaga, kuri ištirpdo hialuroną. Geras. Tai aš buvau apie 10 dienų visiškai su savo natural Geras. Lūpom, bet aš supratau, kad man taip nepatinka ir tik ką pasiputlinau, va, sakau, prieš mėnesį dar kartą. Procedūros, tai nežinau, nu, tai kartą į mėnesį antakius pasidarau, išsipešioju. Reguliariai, kiekvieną vakarą valausi makiažą, turiu savo ten prieš mėginę rutiną veido ir taip tarau, bet nėra, nu, tipo, nagus tvarkausi kartai mėnesį, čia nėra kažkas labai jau. Jo. Nu, būna rytais nusiprausiu. Na, jau ten kartą per savaitį. Dantuko festivalų. Sushi Express parankiausias sprendimas. Kai esi alkanas ir neturi laiko, kai neišsirenkate visiems tinkančio patiekalo, kai nori šviežio maisto, bet nenori išlaidauti, ir kai tiesiog nori atsipalaiduoti ir mėgautis malone valgymo patirtimi, kad ir kur bebūtum. Klausė mūsų draugas dar, Sushi Express. Kaip jūs po gimdymo susigražinote savo gražias formas? Gal valgite vien tik tai sušius? Sušių daug valgiau iš tikrųjų, nes buvau labai išsilgus. Nes yra tie mitai, kad kai laukės, negali žalios žuvies valgyti. Nu, tai ir tu saugojasi nuo šito dalyko, ar ne? Kiaušiniai. Nes galima salmoneliozę taip labai kažkaip pasigauti ir perduoti, ne? Žalia mėsa, žalios žuvies, kiaušiniai ir taip toliau. Ir po to, kai mytinau, irgi labai bijojau ir ten pirmas porą savaičių labai laikiausi. O tada? O dabar tai belenka. Valgai viską. Absolutely. Bet ant tavęs nepasakysi, kaip dabar žiūrėk, tu 6 kilais mažiau sveri negu iki iš vis neštumo, ne? Kaip įmanoma numesti tokį tą svorį? Čia tas stresas taip pat, tai viskas sutvarko? Bet aš visiškai nereguliuoju ir nežiūriu ir netikrinu to svorio. Tas tikriausiai, kad stresas. Sakau, aš valgau po 10, tada, kai yra mano laisvės laikas, kai užmiega vaikas. Visą laiką, kai aš noriu valgyti, tada aš ir valgau. Galbūt, kas pasikeitė mano maisto rutinoje, tai kad aš pusryčių nebevalgau, nes aš neturiu kada. Nes, nu, anksčiau tai tu galėdai nueisi dušą, pasidažyti, kažką. Dabar visą laiką viskas priklauso nuo Izabelės. Taip. Tai man, kai aš valausi dantis, jinai dažniausiai man kažkur čia pakojam arba ten Dominikui duodu pažiūrėti. Nu, tai aš net tu visą laiką turi viską susitart, žiūrėti ir panašiai. Tai man tiesiog nelieka laiko, nes taip. Su laiku išmoksti valgyti atsistojus. Tiesiog greitai ir atsistojus. Susistumti maistą, aš vadinu. Jos košyčių liukučių suvalgyti Klausyk, interas beveik pabaigtas, bet labai norėtųsi padaryti vieną skambutį. Aš kaip bijau šitų dalykų, su kuo aš net pusę bijau užsisakyti, ar ten šnekėsiu nepažįstamais telefonu. A ne? Taip yra... skambinam pažįstamam žmogui. Kokiam? Priklausom? Mamai. O, Dieve. Ką sakysiu mamai? Kad skiriesi su Dominiku. Ne, čia būtų per žiauru. Ne?
Man gaila tiesiog mamos. Gerai. Nes jis dabar darbe yra. Ir mama, aš žinau, ir aš tiesiog, kad susitikėme. Ar tu bijai išgirsti iš mamos, ačiū Dievui. Ne. Jokauju. Čia būtų tragedija. Nu, tiesiog, ne, jinai susitikėme. Įsimylėjus jau. Nu, tai vien jau dėl to, kad Izabelė egzistuoja, taip. Tai jinai ten jau... Taip, taip. Forever. Gerai, o paskambinti Doviliai, tavo geriausia draugė, ne, man atrodo, yra Doviliai ir paklausti, gal pas tave gali, gal tu gali, gal Dovilė labas, gal aš galiu pas te truputėlį pagyventi su Izabelė porą dienų, nes man atrodo, žinok, mes su Dominiko biškį nesusišnekam, vaibas nebesutampa. Galim bandyti. Davai, nu toks priko. Mums esmė, tu pasakytai gali šitą, pasižiūrim, kaip jinai sureaguos. Bliama, kaip čia, žinok, bus sunku apgauti. Dovkė, Dovilė labas. Jinai plius žinai, kas yra lievai, kad jinai su tėvais dabar gyvena. Ai, ir bliamba. Su tėvais? Nu, aš dabar nežinau, jinai prieš savaitę gal jau įsikėlė į naują būtų. Davai, pabandom. Pažiūrėsim, ką pasakysi. Bet tu galėsi, jeigu ką, tipo... Aš iškart perimsiu. Pažiūrim jos pirmą reakciją. Tu taip pasakyk, aš neklausinėk dalykų jokių, aš truputėlį norėčiau pagyventi atskirai. Sveikutė. Labas. Nu, ką darai? Dabar dirbu. Bet aš tau galiu greitai tada vieną klausimą, nes žinok, man žiauriai reikia dabar atsakymus taigi. Na? Gal galėčiau aš pas tave pagyvent porą dienų? Nuo tada? Nuo šiandien. Jo? Žiauriai supykam su Dominiku, tai bet aš su Izabelė tada būčiau. Nu, dar šiaip Putino nėra tėvų, bet. Bet tu nesuzduoji žiauriai, žinok, man lievai. Okay. Va čia tikra draugė. Nu, šaunuolė. Šaunuolė, Davilytė. Rolandas Mackevičius, nepatogus klausimai ir Karolina Meskino. Aplaudismentų, ponės ir ponai. Dovilė, kaip suramiai, tu net neklausiai, tu man nieko? Real friend. Ką pajutai? Ką pagalvojai? Pagalvojau, kaip aš pamiršau, kad šiandien eina į pokalbis. Bet prieš tai, kai jinai pasakė, noriu pas tai pagyvent, ką tu pagalvojai? Nu, pagalvojau, kad keista, ar kodėl ne pas tėvus, bet okay. Maža ką. Ką galvojai, kas atsitiko su domce? Nu, kad susitiko... Nežinau, neįsivaizduoju. Kas ten pas jos galėjo nutikti? Ačiū tau labai, Davilė. Ačiū jums. I love you, friend. Paplokim dar kartelį, gerbimi ponai ir ponis. Bravo, šaunuolė. Bet aš jaučiu lygiai taip pat būčiau reagavusi. A ne? Nors žinai, jeigu nebūtų dabar nei darbe, tai jaučiu būtų klausęs, tipo, kas yra. Kas bet ne, arba būtų sakus, atvaryk, pasimk vyno, papasakosi, pašnekėsi. Vyno paimsiu, greičiau važiuok. Jo, grinai. Man tai zaibai būtų. Jeigu man paskambinti kažkas draugas ir sakytų, Rolka, aš noriu pas tave, greičiau važiuok. Čia mūsų svajonė paauglystės, nei visai norėjo, kad tu gyvens. Ir nei dar dievina Izabelė, tai čia jo. Afigena. Ačiū tau labai už pokalbį. Ačiū tau. Kaip tu manai, mes pakeitėm tą seną pokalbį naujesnių, geresnių? Jaučiu. Labai greit prie laikas ir aš pamiršau biškį. Apie ką kalbėjom? Jo. Pažiūrėsim abu. Jet. Bet čia nebūčiau prikalbėjus kažką patodomtę namie sakyti. Ne, nieko nepasakyti. Labai clean, fresh, labai viskas gražiai. Gerai, gražiai pakalbėjai. Su meilė. Su meilė. Su kitokia tu dabar buvai. Paaugus, mergai. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt protingas pasirinkimas.